Vilniuje važiuodamas užsidegė sunkvežimis. Krovininis automobilis man, vežantis smėlį, užsiliepsnojo praėjusį penktadienį apie 1 valandą. Liepkalnio gatve centro link važiuojantis vairuotojas, pravažiavęs sankryžą su Žirnių gatve, po kabina išgirdo sprogimą. Po to užsidegė variklio skyrius. Netrukus liepsnos apėmė kabiną. Vairuotojas spėjo iššokti. Dvi ugniagesių auto cisternos ugnį užgesino per 6 minutes, bet vanduo ant rūkstančios transporto priemonės dar buvo pilamas 15 minučių. Kabina ir variklio skyrius sudegė visiškai. Kol buvo šalinami gaisro padariniai, eismas Liepkalnio gatvėje centro link buvo užblokuotas. Susidarė didelės mašinų spūstys. Ta patį vakarą Alytuje automobilį Volkswagen Passat vairavęs vyras atsitrenkė į tą pačią kryptimį važiavusį BMW. Avarija įvyko apie 19 valandą. Iš šalutinės Sakų gatvės į pagrindinę Normandiją Nemunas įsuko BMW markės automobilis. Anot jo vairuotojo pro galinio vaizdo veidrodėlį, jis pastebėjo greitai artėjantį Volkswagen Passat. BMW vairuotojo teigimu, jis negalėjo padidinti greičio ir išvengti susidūrimo, nes priekyje važiavo kita mašina. Paskui važiuojantis Volkswagenas rėžėsi į BMW galą. Volkswagenu važiavo 2 vyrai. Policija nustatė, kad abu yra girti. Vairuotojas įpūtė 2 promiles. 23 vyras kaltino BMW vairuotoją, esą šis specialiai siekė avarijos. Girtam avarijos kaltininkui gresia baudžiamoji atsakomybė. Taip pat teisės vairuoti praradimas, o automobilis gali būti konfiskuotas. Penktadienio naktį Vilniaus pakraštyje Grigiškėse įvyko avarija, per kurią lengvasis automobilis rėžėsi į prekybos centro sieną. Automobilis Mazda 3 įvažiavo į prekybos centro kampą. Visa tai įvyko maždaug apie 22 val. 30 minučių. Parduotuvė regis jau nebedirbo tokiu metu. Pirkėjų čia nebuvo, todėl žmonės nenukentėjo pašaliniai. Na ir tai yra kovo 11-osios gatvė, viena pagrindinių Grigiškių gatvių. Ir pirminiais duomenimis automobilį vairavo mergina ir jį po eismo įvykio pasišalino. O mašinoje liko jos nepilnametė sesuo. Keleivė buvo sužeista, tiesa sąmoninga. Ją išvežė medikai į ligoninę apžiūrėti išsamiau. Na, o jos vyresnioji sesuo, vairuotoja, netrukus grįžo į avarijos vietą. Buvo patikrinta alkoholio matokliu ir nustatytas nežymus girtumas, 0,18 promilės. Na, tik tai kol kas dar neaišku, ar mergina turėjo 2 metų vairavimo stažą. Jeigu tokio stažo neturėjo, tada tokiems vairuotojams, kaip žinia, yra taikoma nulinė alkoholio tolerancija ir jau turėtų būti baudžiama vairuotoja, jeigu, aišku, jinai neturi stažo. Jeigu yra stažo, tai tada tai yra leistina norma ir už tai jei atsakyti nereikėtų. Na štai tokia va, įdomi istorija ir avarija šeštadienio naktį Vilniaus priemiestyje Grigiškėse nutiko ir aišku galėjo būti viskas liūdniau, jeigu čia būtų buvę žmonių prie prekybos centro. Laimė jų nebuvo, nieks daugiau nenukentėjo. Na, o greičiausiai vairuotoja per staigiai suko iš kovo 11-osios gatvės į dešinę. Per greitis gal buvo per didelis, kaip ten bebūtų, neišsuko automobilio. Štai čia yra įvažiavimas. Vairuotoja suko į dešinę. Na ir galiausiai pataikė į prekybos centro kampą.
Policijos duomenimis automobilį vairavusi 20-metė neturėjo teisės vairuoti. Jos 15-metė keleivė paguldyta į ligoninę. Alytaus rajone motociklas susidūrė su stirna, sužeista moteris. Avarija įvyko sekmadienį 10 valandą 20 minučių Alytaus rajone ties Venciūnų kaimu. Motociklu Kawasaki važiavo vyras ir moteris. 49-erių keleivė patyrė daugybę sužalojimų. Ji gydoma traumatologijos skyriuje. Dėl avarijos eismas kelyje Jieznas Merkinė buvo trumpam sustabdytas. Avarija įvyko netoli Alytaus. Motociklas važiavo Merkinės link. Pasak vairuotojo ties Venciūnų sankryžą, jis pristabdė, o po kelių sekundžių tiesiai priešais priekinį ratą į kelią išbėgo stirna. Motociklas pervažiavo žvėrį ir virto. 31-erių vairuotojas nesusižalojo. Vyras teigė, kad jį greičiausiai išgelbėjo tai, kad laikėsi už motociklo. Šilutės rajone oro balionas rėžėsi į pastatus ir pakibo medyje, nukentėjo 7 žmonės. Orlaivio avarija įvyko sekmadienio vakarą apie 8:30. Oro balioną valdė patyrusi varžybose ir čempionatuose dalyvavusi oreivė. Vilkų kampo kaime 38-erių moters pilotuojamas balionas dėl pasikeitusios vėjo krypties tapo nevaldomas. Jis trankėsi į pastatus ir galiausiai kaimo galulaukėje atsitrenkė į medį ir sustojo. Iš viso kliudytos 3 sodybos, nutraukti laidai. Laimė balionas peršoko aukštos įtampos liniją. Žmonės vienas po kito krito ant žemės. Nukentėjo 2 61-erių metų vyrai, 15-metis jaunuolis ir 13 metų mergaitė. Taip pat 34 ir 54 metų moteris bei oro baliono pilotė. Visi nuvežti į ligoninę. Vyras ir moteris gydomi reanimacijoje. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Vilniaus centre prie vyriausybės rūmų stulpas sustabdė į viešojo transporto stotelę skriejantį BMW. Tai nutiko 10 valandą ryto. Iš ryto buvo palyja, todėl kelio danga buvo šlapia ir slidi. Vilniaus gatve važiuojantis 18-metis vairuotojas nesuvaldė automobilio ir prie Vinco Kudirkos aikštės rėžėsi į stulpą. Stulpas smūgį atlaikė. Tuo metu stotelėje buvo daug žmonių. Laimė, niekas nenukentėjo. Vairuotojas buvo blaivus. Kauno rajone apvirto ligonių pavežėjimo mikroautobusas, nukentėjo 3 žmonės. Eismo nelaimė įvyko kelyje A5 Kaunas Marijampolė. Antradienį apie 1 valandą iš Alytaus globos namų važiuojantis mikroautobusas Mercedes-Benz trenkėsi į stulpą ir virto ant šono. Nukentėjo 48-erių vairuotojas ir į ligoninę vežami 2 pacientai, 75-erių vyras bei bendramžė moteris. Nukentėjusieji nuvežti į Kauno klinikas. Dėl avarijos eismas beveik 4 valandas kelyje buvo sustabdytas. Susidarė didelė mašinų spūstis. Žmonės iš Neries ištraukė vyrą, bet atgaivinti jo nepavyko. Nelaimė įvyko antradienį. Apie 13 valandą 20 minučių vyras prie žvėryno tilto pastebėjo skęstantį žmogų ir paskambino telefonu 112. Jis teigė girdėjęs, kad skęstantysis šaukėsi pagalbos. Liudytojas nieko nelaukdama šoko į upę ir ištraukė nelaimėlį į krantą. Jam padėjo krantinėje buvusi moteris. Ji teigė pagalbos šauksmo negirdėjusi. Ištrauktas vyras buvo be sąmonės. Po kelių akimirkų įvykio vietoje pasirodė ugniagesiai ir medikai. Medikai apie valandą gaivino maždaug 60 metų vyrą, bet nesėkmingai. Konstatuota, kad žmogus mirė. Policijos pareigūnai apžiūrėjo Neries pakrantę, bet jokių vyro daiktų nerado. Nelaimėlio tapatybė nenustatyta. Nėra aišku, kaip jis atsidūrė upėje. Trečiadienį apie vidudienį skubiosios pagalbos tarnybos gavo pranešimą, kad žvėryne nuo pėsčiųjų tilto į upę nukrito žmogus. Pranešimas apie nelaimę žvėryne buvo gautas apie vidudienį. Na ir pranešėjos teigimu, nuo tilto žvėryne Moniuškos gatvėje nukrito žmogus ir plaukė palei srovę Antakalnio link. Iš karto informacija pasirodė įtartina ir kiek klaidinanti, nes šioje vietoje srovė upės yra į kitą pusę, Litexpo link. Todėl
nukritęs nuo tilto žmogus niekaip negalėjo plaukti pasroviui į priešingą pusę. Na ir aišku, vis tiek buvo reaguojama, įvykio vietą išskubėjo ir narai, policijos ekipažai, medikai iškviesti buvo, ugniagesių gelbėtojų ekipažas vienas nuvažiavo prie Litexpo ieškoti galimai nukritusio žmogaus, o narų automobilis štai atvažiavo prie pėsčiųjų tilto į Vingio parką. Buvo nuleista valtis į upę ir atliekama žvalgyba. Na ir plaukdami link Lazdynų į Litexpo pusę, už upės Vingio narai pastebėjo ant kranto moterį. Paaiškėjo, kad tai ir buvo moteris, kuri nukrito nuo tilto. Regis, ji nenukentėjo, bet ji buvo labai išsigandusi ir šaukė, kad bijanti narų, ugniagesių. Čia netrukus atvažiavo ir pora policijos ekipažų, kad buvo pranešta, kad žmogus rastas. Taip pat ir moteris su policininkais nenorėjo bendrauti. Sakė, kad jinai jų bijanti ir nieko blogo nėra padariusi. Ir galiausiai atvažiavo medikai. Ir jiems pavyko moterį įkalbėti, pasitikrinti sveikatą. Visa tai vyksta ant pėsčiųjų tako į Vingio parką iš Žvėryno ties pėsčiųjų tilto per Nerį. Muitininkai sulaikė du Tesla Cybertruck elektromobilius. Pradėtas tyrimas dėl sankcijų pažeidimo ir kontrabandos. Daugiau nei 200 tūkstančių eurų vertinami vienerių metų elektriniai automobiliai antradienį sulaikyti Šalčininkų kelio poste. Mašinos tariamai buvo gabenamos į Baltarusiją. Pareigūnai įtarė, kad jos būtų pervežtos ir įregistruotos Rusijoje, o jai ES taiko sankcijas lengvųjų automobilių eksportui. Todėl Lietuvos muitinė sugriežtino daugiau nei 50 tūkstančių eurų kainuojančių lengvųjų automobilių eksporto kontrolę. Pernai nustatyta, kad beveik kas antras iš ES į Kazachstaną, Baltarusiją, Uzbekistaną ir kitas šalis eksportuotas prabangus automobilis vėliau pateko į Rusijos rinką. Sulaikytų mašinų vairuotojai po apklausos buvo paleisti. Sulaikant automobilius, Lietuvos muitinė bendradarbiavo su Jungtinių valstijų institucijomis, prižiūrinčiomis tarptautinės sankcijas. Kelyje Vilnius Švenčionys Zarasai. Nuo kelio nuvažiavo autobusas su keleiviais. Nukentėjo vairuotojas ir trys keleivės. Avariją patyrė Kautros autobusas Setra. Apie 13:30 buvo gauta informacija, kad autobusas nuvažiavo nuo kelio. Apie avariją pranešė autobuso keleivis ir žmogus prašė paskubinti pagalbą, nes autobusas buvo pilnas žmonių. Pirminiais duomenimis eismo nelaimė įvyko, kai vairuotojas pasijuto blogai. Gali būti, kad žmogus net buvo trumpam praradęs sąmonę ir autobusas nuvažiavo nuo kelio į griovį. Nedaug trūko, matosi, kad būtų virtęs ant šono. Štai kaip autobuso ratai užsikasė griovyje. Na ir autobusas buvo pavojingai pasviręs. Nukentėjo trys keleivės. Dvi moterys patyrė nugaros traumą. Viena keleivė skundėsi, kad jai skauda koja. Na ir medikų pagalbos prireikė ir vairuotojai. Ir šiuo metu vyksta evakuacija autobuso. Atvažiavęs įmonės toks evakuatorius. Vilkikas specialiai vilkti autobusams ir sunkiasvoriam transportui. Na ir kol vyksta šitie darbai, kelias yra uždarytas. Na, o tai yra vieta važiuojant nuo Vilniaus Švenčionių link, už Pabradės, pravažiavus Zalavą, keli kilometrai nuo Zalavo.
štai tokia avarija. Reikia labai atidžiai atlikti šitą darbą, nes autobusas pasviręs taip, kad gali virsti ir šono. Na ir tada vargo jį traukiant bus žymiai daugiau. Policijos duomenimis autobusą vairavo 45 vyras. Per eismo įvykį nukentėjo 55, 61 ir 54 moterys. Dėl įvykio pradėtas ikiteisminis tyrimas. Karinėse pratybose dalyvavę Vilniaus policininkai sučiupo narkotikų turėjusį vairuotoją. Vilniaus Viršuliškių ir Aukštųjų Panerių rajonuose bei Kauno Palemono teritorijoje naktį iš antradienio į trečiadienį buvo įvesta komendanto valanda. Specialiuosius automobilius stabdė šauliai, o provažiuojančius civilius tikrino policijos pareigūnai. Vidurnaktį Justiniškių gatvėje patikrintas automobilis BMW. Pas 35 vairuotoją pareigūnai aptiko plastikinį maišelį su augalinės kilmės narkotinė medžiaga. Įtariama, kad tai kanapės. Taip pat rastas metalinis smulkintuvas ir stiklainis su narkotinės medžiagos likučiais. Pareigūnai pradėjo ikiteisminį tyrimą dėl neteisėto disponavimo narkotinėmis ar psichotropinėmis medžiagomis, be tikslo jas platinti. Be to nustatyta ir kitų pažeidimų. Justiniškių gatvėje Ford vairuotojas į alkoholio matuoklį įpūtė daugiau nei 1,5 promilės. Pratybose dalyvaujantiems kariams ir pareigūnams buvo grasinama. Šalčininkų rajono policijos komisariato pareigūnai per slaptą operaciją sulaikė du rajono gyventojus įtarimus narkotinių medžiagų platinimu. Gegužės 8-ąją apie 19 valandą Rūdininkų kaime per kratas rasta įtariamiesiam priklausančių narkotinių medžiagų, svarstyklės, fasavimo priemonės bei įtariama neteisėtų būdų gautų pinigų. Nusikaltimą atskleidė speciali, kovai su pavojingais visuomeniai nusikaltimais įkurta ir Šalčininkų rajone dirbanti pareigūnų grupė. Ši grupė per pastaruosius metus atskleidė ne vieną nusikaltimą, susijusi su nelegalia alkoholio, cigarečių ir narkotikų apyvarta. Lietuvos kalėjimų tarnyba per pratybas imitavo amnestijos taikymą Vilniaus ir Pravieniškių kaliniams, įvedus karo padėtį ir paskelbus mobilizaciją. Patikrinti ir viešojo saugumo tarnybos veiksmai, imituojant nuteistųjų ir suimtųjų iš Vilniaus kalėjimo evakavimą į Pravieniškių kalėjimus. Tokios pratybos pirmos Lietuvos kalėjimų tarnybos istorijoje. Ketvirtadienį dviejose Alytaus mokyklose siautėjo policijai žinomas vyras. Jis kabinėjosi prie paauglių mergaičių. 7:45 į gimnazijos viduje žmogus. Mūsų budėtoja pastebėjo jį, tačiau jis sparčiu žingsniu nuėjo iki merginų sėdinčių poilsio suolelyje. Ir vieną merginą pagriebė už rankos. Ta jį nustūmė truputį šalį, tuomet jis griebė kitą mergaitę už rankos ir tuo metu greitai pribėgo mūsų budėtoje. Iš karto vieną mergaitę griebė, ta atsigynė, tada jis kitą griebė. Ir traukė, ir tu mano mergaitė, paskui aš priejau, sakau, tu ar tu jį pažįsti? Ne, sako, o jūs, sako, ar jūs pažįstat šitą mergaitę? Taip, pažįstu, čia mano mergaitė. Ir jinai atsigynė ir jis išėjo. Kai kurie mokiniai matė, kurie buvo, nes tai buvo tai prieš pat skambutį, sakykime, tai mokiniai matė, bet reakcija buvo tokia, kad jie irgi šokė buvo. Mokyklos darbuotojai sulaikė vyrą ir perdavė policijai. Po kelių minučių mūsų darbuotojas daviriškai pasivijo gatvėje ir atsivedėme į gimnazijos teritoriją. Jis nesipriešino. Jis matėsi, kad žmogus neadekvatus, iš pradžių gal pagalvojom, kad jis yra išgėręs, bet kvapo nesijautė nieko ir tiesiog išsikvietė policijos pareigūnus. Tos mergaitės nuėjo į pamoką, paskui pakvietė pas slaugytoją ir iškvietė, nes jinai visą drebėjo tą mergaitę. Iš balus drebėjo, paskui pakvietė, paskambino, mama atvažiavo, iškvietė greitą, tai nežinau, kas ten. Policijai vyras nesipriešino, bet pareigūnams nepavyko jo nei apklausti, nei nustatyti blaivumo. Dėl neadekvataus elgesio jis perduotas medikams. Jis nebuvo atvežtas į policijos komisariatą, jis buvo perduotas medikams, na, o medikai nustatė, kad jam reikia medikų pagalbos. Vyriškis nesielgė adekvačiai, bandant nustatyti jam blaivumą, taip pat nepavyko to padaryti, nes vyriškiui tiesiog nepavyko įpūsti alkoholio matavimo prietaisą. Vyras gerai žinomas teisėsaugai.
teistas paskutinį kartą 2018 metais už turto sugadinimą ir chuliganizmą ir 2023 metais už fizinio skausmo sukelimą arba kitaip tariant už smurtą artimoje aplinkoje. Na ir begalę kartų baustas administracinė tvarka už kelių eismo taisyklių pažeidimą, viešosios tvarkos pažeidimus. Taip, bus sustiprintas budėjimas iš tikrųjų suaktyvinsime budėjimo grafikus, gal po du budėtojus iš tikrųjų žiūrėsime, kad būtų stebimi atidžiau įeinantys į gimnaziją asmenys. Dėl šio įvykio pradėtas ikiteisminis tyrimas.